Kažkas geresnio? Žinok, ne kažkas. Kuria prasme? Papasakok. Vieną vakarą buvau tik su vyru ir dukra, jo tėvai buvo išėję. Iš pradžių nesugebėjau rasti savo neregio lazdelės. Supratau, kad kažkas ne taip. Ieškodama, skaudžiai trenkiausi į vidurį kambario pastatyto stalo kampą. Jis vėl tyčia perstatė baldus, o kai atsitrenkiau, išvadino klavištą. Tada ir aš pratrūkau, pasakiau, kad užrišiu į aukso kasyklą, kad paslėpsiu savo banko korteles ir nebeleisiu naudotis mano uždirbtais pinigais. Tada jam visai aptemo protas, griebė mane už rankos ir išmetė į balkoną. Gruodžio mėnesį. Sako, šauksis pagalbos užmušiu. Tada paėmė dukrelį ir tiesiog išėjo iš namų. Gerai, kad mane balkone pamatė kaimynas, kuris ir iškvietė pagalbą. Smurtas prieš moteris su regos negalia gali būti ne tik fizinis. Jei patyrei tai pati ar pastebėjai smurtą savo aplinkoje, sužinok, ką daryti. Matomos.lt. Kreipkis pagalbos. Finansuojama ES lėšomis. Kas atsitiko? Aš matau, kad tarp tavęs ir Laurino kažkas ne taip. Šiandien prieš išeinant galvojau, kad jis užmuš mane ir lygioj vietoj. Pasakiau, kad gal kokią dovanėlę paėmam, o jis, kad užsivedė, didžiausia dovanėlė visiems būtų, jei tau galvą suremontuotų. Nežinau, kai pradėjom kartu gyventi, jis jau ir šiaip labai pasikeitė, pradėjo paviduliaut, kontroliuot, o ašgi esu tokia, kuriai lengva ant galvos užlipti. Ir vieną dieną jis atkniso mano rankinį antidepresantus, o tada ir prasidėjo. Ir psichė, ir nenormali, gal ir visai nežmogus. Dabar jis kone kasdien jaučia pareigą mane paprotinti. Kartais tik žodžiais, bet kartais jau ir agresija prasiveržia, stumdymasis. Ir jeigu jis pasikaršiuoja, tai galiausiai vis tiek aš lieku kalta, neva jį išprovokavau. Smurtas prieš moterį su psichosocialinė negalia gali būti ne tik fizinis. Jei patyrei tai pati ir pastebėjai smurtą savo aplinkoje, sužinok, ką daryti, matomos.lt. Kreipkis pagalbos. Finansuojama ES lėšomis. Tai dar kartą papasakokit, kaip viskas buvo. Jūsų partneris prieš jūs smurtavo fiziškai. Taip, bet tai ne viskas. Jis nuolat kontroliuoja mano gyvenimą, ką daryti, ko nedaryti, ką pirkti, o ko ne. Man vieną išeiti iš namų neleidžia. Kartais negaliu judėti ir namuose, nes jis patraukia mano vežimėlį, kad jo nepasiekčiau. Man perka pigiausias higienos priemonės, bet kalėdoms pasidovanojo naują televizorių už mano pašalpos pinigus. Vieną dieną supratau, kad vyras mane šeria ne tik vaistais nuo skausmo, bet ir slopinamaisiais, kad atsijungčiau, o jis galėtų ramiai ilsėtis. Kai užsiminiau apie tai, sakė, tuoj nueisi dušą ir paskui pakalbėsim apie tai. Įtariau, kuo tai baigsis. Tad paėmiau jo telefoną, užsirakinau kambaryje ir paskambinau policijai. Jis bandė laužtis, bet nespėjo. Smurtas prieš moteris su judėjimo negalia gali būti ne tik fizinis. Jei patyrei tai pati ar pastebėjai smurtą savo aplinkoje, sužinok, ką daryti. Matomos.lt. Kreipkis pagalbos. Finansuojama ES lėšomis. Klausau? Sveika, aš trumpai. Mano dukrelė Rugilė vėl susirado berną, bet man atrodo, ten kažkas negerai, bet ji dėl savo negalios to nesupranta. Pasakok. Jie susipažino per kažkokią programėlę. Rodė nuotrauką, atrodo vyresnis, ji kiaurą dieną sėdi namie, nes jis gali paskambinti, norės susitikti, o jeigu ji nebus namie, tai jis labai pyks. Arba sako, man reikia naujų šukų. Tai sakau, nusipirki, turi kortelėje pinigų. Sako, neturiu. Sakau, kaip neturi, kur jie dingo? Tyli. Arba grįžo vakar vėlai vakare, klausiu, ką veikėt? Nieko nesako. Verkia. Kitą dieną eina į lauką, diena karščiausia, o ji ilgom rankovėm. Sakau, ar tau negera? O ji tik tempė tas rankovės žemyn ir vis tiek kitą dieną pamačiau. Ten ir mėlynės, ir nubrozdinimai. Ir jau kai pagavau, tai ji, aš čia pati. Oi, skamba negerai, panašu, kad prieš ją smurtauja. Smurtas prieš moterį su intelekto negalia gali būti ne tik fizinis. Jei patyrei tai pati ir pastebėjai smurtą savo aplinkoje, sužinok, ką daryti. Matomos.lt. Kreipkis pagalbos. Finansuojama ES lėšomis. Sveika. O kur Jurga? Kaip tik norėjau papasakoti. Pameni, kaip jis sakė, kad jai čia labai patinka ir staiga po vestuvių jai pasidarė patogiau dirbti nuotoliu. Gerai, susijungus su ją vaizdo pokalbiui, ji išjungė kamerą. Sako, ryšys prastas. O anksčiau mūdvi kiekvieną susirašinėjimą pradėdavom gestų pamokėlę, kas ją labai džiugindavo. Taip vieną kartą, antrą, trečią pasidarė įtartina. Sakau, arba aš tau kviečiu meistrą, arba tu man sakai, kas nutiko. Tai ir papasakojo, kad po vestuvių vyras pradėjo ją kontroliuoti, paviduliauti, aiškinti, kur ir su kuo jį gali bendrauti, kur eiti ir panašiai. Ji bando aiškinti santykius, tada jis tiesiog nusisuka, kad nematytų, ką jis sako, o kamera išjungta ir nuotoliu dirba, nes kartais jis jau ir fizinę jėgą naudoja. Klausiu, kaip galėčiau tau padėti. Sako, užsuk į svečius ir padovanok man pigų lėkščių komplektą. Klausiu, kodėl? Sako, nes jų daužymas kartais yra vienintelis būdas jį sustabdyti ir sulaukti kaimynų pagalbos. Smurtas prieš moterį su klausos negalia gali būti ne tik fizinis. Jei patyrei tai pati ar pastebėjai smurtą savo aplinkoje, sužinok, ką daryti matomos.lt. Kreipkis pagalbos. Finansuojama ES lėšomis.